vienas iš įdomiausių, tai yra vikingų laikotarpyje. Vikingų laikotarpyje pasakojimas, kuriame turbūt esminė mintis, jis yra užrašyta apie 8 amžių, esminė mintis yra, kad didvyrių laikai baigėsi, nes Kristus, Dievas, jos visus nužudė, palikdamas tik raudančius kankinius, baimę ir gėdą. Nes didžiausias tvirtybės toje sistemoje ir yra tos, kurias aš ką tik įvardinau, bet jos išvardino 8 amžyje. Ir mes matome, kad tas barbariškas šiai dienai mūsų istorikų ypač propaguojamas, kad va buvo nuo 15 amžiaus priejus tam tikrą ideologinę sistemą prasideda šviesos amžius, o prieš tai buvo barbarų amžius, pagonių amžius. Mūsų kalba, žodžiai reiškia varbantis arba kaimietis, neapsišvietęs žmogus. Būtent jie buvo šitos savokos mūsų sąmonėje įtvirtintos misionierių, pasiuntinių, dar kitaip vadinamų, kaip nebūtų keista, komisarai. Nežiūrint, kad ir Sovietų sąjungai komisarai buvo, ir Europos sąjungai turim komisarus, tai ir krikščioniškiai buvo taip pat tam tikram kontekste vadinami komisarai. Ir kaip priešingybė mokslui, klasikiniams europiniams vertybėms, kurias mes netrukus pamatysime, mes prie jų nueisime, buvo iškeltos visiškai kitos nebendražmogiškos vertybės, o totalitarinės vertybės, kuriuose tiesos monopolį perima tam tikrą siaurą žmonių grupę, kuri ir gyvena išryškindama savo sukurto Dievo, Jėzaus Kristaus šiuo atveju, vardą kiekvienam asmenyje. Ir automatiškai tas asmo kanibalizavo kiekvieną šitam laikotarpyje ir iš tikrųjų išmintingai, vitingai pasakė, didvyrių laikai baigęs Kristus Dievas visus jos nužudė, palikdamas tik raudančius kankinius, baimę ir gėdą. Eime dabar prie klasikinių Europos vertybių. Štai mes matome klasikinės europinės vertybės. Ir be abejo, aukščiausiai yra Dzeusas perkūnas, kuris viską atšingė. Bet pagrindas yra štai šitie asmenys. Šitoje vietoje mes matome oikumenę. Tai yra bendruomenė. Tai yra pradžia. Iš karto už oikumenės, tai yra bendruomenės, stovi chronotas. Tai yra ir chronologija, ir istorija, ir laikas, kuri bendruomenė štai skiria kažkam tai ką vainikuoja. Toliau seka mitos, tai yra mitai, mintis šitą erdvę, kurios mes apjungiam kaip tautos omenį, kaip tautos svarbiausias dalykas. Toliau seka istorija, seka poezija, seka tragedija. Tragedija tai būdavo būtent parodyti tų asmenų veiklą, kurie žlugdo valstybę, žlugdo oikumeniją, bendruomenę, komediją. Būtent tų, kurie įkvėpdavo, kurie paragindavo, prajogindavo, pralinkmano, pakeldavo nuotaiką. Toliau sekdavo gamtos mokslai. Patot, netgi šitam laikotarpį, kuris yra 6-200 metai prieš Kristų padaryta, jau žemė yra vaizduojama apskritimai. Tai yra fizika. Toliau tekdavo aretė, tai yra aristos, tai yra vidinės savybės, doras ar matam, jeigu dar kitaip. Toliau sekia atmintis, ką mes išlaikom atminti kaip svarbiausia. Toliau gera valia arba tikėjimas į žmonės ir galiausiai sekia išmintis. Tai visa šita yra apjungta į vieną ir tai yra europinės vertybės. Tai nėra totalitarinė sistema, tai yra būtent mūsų visų bendra visuomeninė išmintis, dėl kurios mes išvystam tam tikras savybės, kurios neprasilenkia su tikrumoji esančiamis. O jeigu mes pasižiūrėsim, ką mums atnešia, tai tikrumoji viso šito nėra. Ir vėliau mes pamatysim kitose salėse viso šitą tiesiog paslėpę, uždėję ant viršaus nesuprantamus tikrovėje nesančius dalykus. Centras iš vietos, kur auga gyvybės medis, bendruomenės medis, tampa Jeruzalė,
ir jos kitos šventos vietos su bukžyčiamis vietomis, kuriomis gyvena Dievas. Čia, šitose vietose, kosmosas vėl susiduria su chaosu, užvaldyta ir pavirkta su romėnų sistemai nepasiduodančia sistema. Pergalės garbiai būdavo pavadinamas provincija. Provincija tai yra tos erdvės, kurios yra užkariautos. Provincija. Čia Dievo karys stoja prieš taikų žemdirbį, misionieriai prieš žynius. Taip pamažu rugių laukai kartu su proto erdve virsta krūvinu mūšių lauku, kuris tęsės nuo šiaurės Europos per visą centrinę rytų Europą iki pat pietų ir Afrikos. Anot senųjų pasakų ir mitų, milžinai stoja paskutiniam kovon su žmonėmis atsidanginusiais iš svetur su nykštukais. Taip Romos imperijos pasiuntiniams misionieriams tiesiant vergiškos ideologijos kelią, vienas airis vardu Farsiai aprašė regėjimą. Žvelgiau į žemę apačioje ir mačiau keturias ugnis – melo ugnį, godumo ugnį, vaidų ugnį ir nepagarbumo bedeviškumo ugnį, degančias kiekviename iš keturių žemės kraštų. Šios ugnis kiekvieną ateinančią kartą brandino vis didesniam įsiūčiui. Iki viso šios keturios ugnis susijungs ir apims visą pasaulį pasiglemždamas jį. Žemės rutulį, pradedant Europą, lietai apėmė mirtinas virusas, žinomas kaip krikščionybė.